kena, va, intras video, susirinkom kampus įza domą. Kampiukai, vieną į kitą pusę. Susikabinimai yra vidiniai kampai. Iškiai spausto nuo vėjo. Vidiniai kampai. Einam, tai parodysiu, karkasiukai. Surinkti, sumontuoti. Tai va, darbai juda, vakar užsipylėm betoną. Na, koloną pastatėm, pripylėm betoną, jo armatūra pastatyta izodomo kampams ir išviršui. Kolonikė. Teko gimdyti užsklandas, nes iš izodomo pamiršo užsakyti. Susipainėjimas. Tai va, surinkta, ramstymai. Čia perimetrą buvau susikabinęs, kad nepabėgtų niekas. Čia šitas, šitie nusims, bus vitrininis langas. Zatomas įnikęs per tiltą betoną. Langės. Tai va, karkasiukai rišti. Kampuose liukas. Duris, langas. Čia šitie nusims iš abiejų pusių. Bus vitrininis. Tai va, kaip viskas ledas. Šiuka leveliukas, taip kaip turi būti. Betono 7 kubus supyliau. Jo, kiek čia gavosi, 1, 2, 3, 5 eilės praktiškai atmetus langus. 7 kubai su atvežimu, su pompa 930 berods sumokėjau. Čia irgi va, surakinimas kolstingo, kad nepabėgtų duris, kažkas tai nepasislinktų. Tai tas tai svarbus dalykas, nes nesurakinsi, paeis pusę centimetro kas nors į šoną ir sąramų virš langų, virš durų jau nesukabinsi, bus didelio problema. Čia dar nieko nekabinau, nes nu kaip ir nėra tikslo, per blokelį dar tėra padaryta, o vėliau jau irgi kabinsim. Tai va, nu čia irgi va, langas gausis toksai kaip išmiegamojo į terasą. Irgi gan didelis, tai sukabinau, kad būtų sukabinimas 2 metrų. Tai kad nebūtų, paskui kad nesusikabina. Čia tai kampai irgi buvau su aplink koloną apėjęs su kampiniais nesurinktais. Buvau su kabinės. Čia pačioje dar tie inkarai nusipjaus. Tai va, tai kad to keliai. Tai va, čia ryšosi kampukai, o prie lango jis įrišo čia va, pavario polivitrininius 3,30 aukštį, 16 armatūros, nes bus dideli langai, kas laikyta, o aplink langus, tai čia tokius 2 metrinius sudėjo dabar va, darysiu. Darysiu tiek, kiek reikia, kad nereiktų kilnuoti, čia kiekvieną tą blokelio perkelinę tvirtą armatūrą. Ir kaip ir viskas normaliai dabar, kiek aš čia dirbom dviese, tai susirinkom su užpylimu, su kampai labai daug laiko užėmė ten tuo kampai, kiek yra prireikta. Tai tie kampai, valiamai, porą dienų turbūt sugrįžo. Dar kol išsiaiškinau, kas kaip, pradžioje labai buvo problematiška, nes netitiko vidinis išorinis tie kampukai. Įpjovos tos, kur čia, nėra čia dabar, kad parodyti. Nu žodžiu, va, tokie va, turėtkai renki įpjovos, o kitoje pusėje, matot, yra iškilimai. Tai gavosi ant kampuko 3 įdubimai, 1 iškilimas, arba 1 įdubimas, 3 iškilimai. Žodžiu,
ne taip, kaip turi būti. Tai labai daug laiko sugaišau, ieškodamas, dėliodamas, nes šitų kampų belekiek. Rušiavau tą pirmą dieną. Blemba prasikeikiau, nes tai tas netitinka. Tai kas tiko, susirinkau, paskui žiūriu, kad man išorinių kampų 40 kampų netitinka, o vidinių kampų 20 detalių netitinka pagal įpjovas ir išpjovas tas. Tas mamka papka vadinamas susijungimas. Tai teko skambinti Zodomui, sakyti, kad ne tos detalės, tai pasirodo, kad čia gan dažnas dalykas, kai atvežo, kad nėra ta prasme sumaišyti atvažiuoja, aš nežinau, kaip ten iš to fabriko deda, bet sakė, gan dažnas dalykas, tai teko, kur yra šitas pjauni lauk, ta prasme, jeigu yra įdubimų reikia pjauni lauk, o jeigu reikia iškilimo, tai purški klijus, nes kito varianto čia nelabai ir yra. Tai va, tokie takeliai su to surinkimu, čia tas pjaustimas va gražiai eina, su elektrinė poliesterolo pjaustyklė, nusipjauna gražiai. Dėjau šituos kampukus, sakė, stipresni, geriau laiko, tai atseit stengtis dėti visur, kur langai duris tos tokius, o ne ištisinė, nes yra dviejų tipų užsklandas, yra tokios, su, ta prasme, mažykės, ir yra didelė, kur, jeigu nusipjauni, ta prasme, o kaip blokelis eina, sakykim, blokelis, va, dedasi mažas, bet jeigu tu jį nupjovysi kažkur, tai gausi, nu, sakykim, kad ir per vidurį, ne, blokelį pjauni per vidurį, ne, ir lieka čia lieka, ne, tai sakykim tau, kad šitą uždaryti, tai jau reikia dėti didelę užsklandą, bet sakė, jos prastai laiko, tai jas irgi reikia klijuoti, tai stengiuosi prie kraštų jų kol kas nedėti, o čia vieną esu įklijavęs, tai lyg ir atlaikė, pasižiūrėjimui, va, matot ilgą, nes buvo nupjovimas jau ne taip kaip čia, nebėra vidinės tos užsklandos, kaip rodžiau ką tik. Tai va, nu bet atlaikė, lyg tai viskas gerai, nieks neišsipūtė, nes sakė, jeigu neklijuosi, tai gali būti, kad išspjaus lauk nuo slėgio. Tai va, o ką, tų blokeliai suvežti, ten sąramų blokeliai, čia dar sąramų blokelių yra, už blokus mokėjau su atvežimu 18 tūkstančių. Tai sakykime, nemažai 120 namai. Betono va, pirmas reisas buvo 7 kubai. Kažkur skaičiau, apie 20 turėtų man reikėti, kad pilnai sienas pasikelti. Tai sakykime, 900, tai kai 2-7 kainos. Kažkas tai taip. Betonas, 18 bairot 200 už blokeliai su atvažiavimu. 120 kvadratų namai. Ir tiek žinių kol kas va. Armatūras pats ryšu, tai čia dar bišiuką irgi laiko, nu bet čia jau prieš atvažiuojant į Zodomą aš jau visą tą dalyką buvau pasiruošęs prieš atvažiuojant blokeliam, armatūras susirišęs, karkasos virš langų jau esu viską paruošęs, tai čia didelės problemos dėl to nebus, tik tai dabar reikės dėti, va, vakar užpyliau, šiandien vieną dieną prastovėjo, jau pražėjo, pagalė vėliuką, viskas gerai. Rytoj pradėsiu kelti toliau, dar tave mastau kaip dėl pastolių, viskas dar pasiekiau nuo žemės, turiu, sakykime, kopičias išsilankstinčias į atsistojimą, kaip ir pastolį tokį, metras nuo žemės, tai dar žiūrėsiu, gal antram užpilimui dar be pastolių nuomos išsiapsėjusiu, o jau trečiam užpilimui teks pastolis nuomotis. Tai va, tokie dalykai, čia irgi buvo pagal projektą. Šitą koloną mūrinama iš baltų silikatinių plytų, bet jie tų plytų sunku gauti dabar. Plius pats jau irgi nelabai pasimūrysi, o dėl tokio mažo kiekio nelabai kas nori važiuoti, žaisti. Tai priėmėm sprendimą daryti iš Zodomo, tik kad jau
nebe A++ bloko, o tiesiog paprastų 35 pločio blokelių užpilti betonas. O čia irgi pats gali tą pačią pasidaryti su pompa. Papylėm, aišku, čia dėl šitų užsklandų nespėjo pasikelti 5 aukštų, kai ne pagal planą gavosi, tai teko gimdyti čia irgi. Vakar ant greitųjų porą aukštų pasidarėm kaip pylę, tai spėjau užpilti. Dar kas svarbus dalykas yra tiem užpylimam, kad labai šiukšlių to betono, kad neprieitų. Man yra tokie va visokie, čia sakykime, mažiukai, ne, kur tai jau paskui trukdys uždėti, tai yra to valymo. Tai kad tokio šūdo mažiau būtų, va, tai naudojau, susikaliau tokį, susiveržiu. Susiveržiu užpylimą, užsidedi ant blokelių ir ant jo varai. Tai neapsitaško blokeliai, tas brusiuks, kad šliauštų pagal perimetrą. Na, aišku, šitas toksai panierinis gan sunkus įsigavosi, tai ant greitųjų vakar, kai atvažiausiu blitz pakalėm, reiks bandyti toliau žiūrėti, gal iš kokios kartos bus lengviau stumdyti. O šiaip tai tiek žinių, tai va. Nu jo, kaip ir viskas. Tai tiek, tada iki kitą kartą.